Sveiki, gerai. Prieš 25 metus man taip pat teko garbė stovėti šitoje aikštėje ir matyti tokią gražią rikiuotę, kokią mes matom. Čia šiandien žaliosios beretės, pirmoji priesaika, pirmieji šauktiniai, atėję į Lietuvos kariuomenę po ilgų metų pertraukos. 92 birželio 6 diena. Vardo suteikimas mums įvyko pakankamai spontaniškai. Mes labai norėjom to vardo, kadangi tai siejosi su dragūnų pulku, kuris buvo labai žinomas prieškario Lietuvoje, taip pat siejosi su geležinio vilko partizanų rinktinės vardu, kuri veikė Lietuvos pietuose. Mes labai norėjom, kad tas vardas būtų mums suteiktas, bet iš anksto nieko neplanavom. Tiesiog atvykom čia duoti priesaiką. Ir tuometinės aukščiausios tarybos atkuriamo Seimo pirmininkas suteikė mums vardą šitoj aikštėj, tiesiog iš anksto apie tai neplanavęs. Tai buvo didžiulė garbė ir didžiulis pasididžiavimas. Ir mes grįžom visi namo, kupini labai šiltų jausmų mūsų kariuomeniai ir mūsų tėviniai. Man labai džiugu, kad per 25 metus motorizuotojų pėstininkų brigada Geležinis Vilkas pasirodė taip gražiai. Tai iš tikrųjų 25 metai yra didelis istorijos tarpsnis. Tai ir Balkanai, tai ir Irakas, tai ir Afganistanas, tai ir rusų kariuomenės išvedimas 93 metais. Daug atlikta gerų darbų. Tai yra pavyzdys visiems. Praktiškai galima pasakyti, kad visi Lietuvos kariuomenės padaliniai išaugo iš Geležinio Vilko brigados. Labai to didžiuojasi, labai didžiuojasi, kad galėjau tarnauti kartu su jumis. Labai nuoširdžiai sveikinu visus bendražygius, kurie čia šiandien stovi toj rikiuotėj ir kurie stovėjo prieš 25 metus. Labai retai matome, bet savo pavyzdingą tarnybą, savo asmeninių gyvenimo pavyzdžių, jūs iki šiol einate priekyje ir rodote, kaip mums reikia gyventi ir kaip tarnauti. Ačiū jums visiems labai, labai nuoširdžiai visus sveikinu su Geležinio Vilko diena. Kapitoną Emilijų Ulanovą. Kapitoną Jolantą Mickienę. Viršilą Dainių Ulanovą. Viršilą Antaną Ulanovą. Kaupelį. Štabo seržantą. Fish!